Sveiki, aš Artūras Gudaitis ir štai mano svajonių penketas. Žaidėjas Jonas Stocktonas. Žaidėjas, kuris puikiai mato aikštę ir padeda būti kitiems žaidėjams geresniais. Atakuojantis gynėjas Michaelas Jordanas. Legendinis NBA žaidėjas, kuriam patikėčiau lemiamus metimus. Lengvasis krašto puolėjas Scottie Pippenas. Puikus pagalbininkas ir juodadarbis žaidėjas reikiant patraukia komandą į priekį. Sunkusis krašto puolėjas Karlas Malone. Fiziškai stiprus, puikiai kovojantis dėl kamuolių ir puikiai dirbantis gynyboje žaidėjas. Ir vidurio puolėjo pozicijoje aš, Artūras Gudaitis. Gerai, žaidžiu 2-2, puikiai kovoju dėl kamuolių.